Labas vakaras, prie ekranų kviečia pirmadienio krašto naujienos. Jūsų dėmesį šiandienos ir savaitgalio įvykiai. Pirmiausia, kelios sekundės trumpai naujienų apžvalgai. Dotnuvos seniūnijos gyventojų apklausa laikoma neįvykusia. Sulūžę suoleliai kelia nepatogumų gyventojams. Fondas Viltis Vikonda daugiavaikė šeimos atžaloms dovanojo kelias valandas pramogų. Grupės Groovy Boys koncerte žiūrovų antplūdis. Kėdainių krašto muziejus inicijavo tarptautinį projektą. Krašto sportininkai sėkmingai pasirodė Lietuvos karate čempionate. Nevėžio krepšininkai pralaimėjo Juventus komandai. Dotnuvos seniūnijos gyventojų apklausa dėl seniūnijos buveinės perkelimo į akademiją vėl patyrė fiasko. Kad apklausa būtų laikoma įvykusia, pritrūko vos 22 balsų. Plačiau Lina Pranskevičiūtė. Vakar 7 Dotnuvos seniūnijos kaimuose Dotnuvos akademijos Šlapaberžės, Mantviliškio, Vainotiškių, Beržų ir Valučių vyko gyventojų apklausa dėl seniūnijos buveinės perkelimo iš Dotnuvos į akademiją. Tokia pati apklausa vyko ir pernai. Tada 410 žmonių pasisakė už buveinės perkelimą, 139 buvo prieš. Tačiau apklausa laikyta neįvykusia, nes joje dalyvavo mažiau nei 15% rinkimų teisę turinčių seniūnijos gyventojų. Iniciatyvinė grupė šiemet vėl pateikė prašymą vykdyti apklausą. Mūsų televizijos kūrybinė grupė, pakalbinusi įvairiuose Dotnuvos seniūnijos kaimuose gyvenančių žmonės, išgirdo labai skirtingas nuomonės. Vieni pageidavo, kad seniūnijos buveinė liktų Dotnuvoje, kiti, kad būtų perkelta į akademiją, o tretiems tai neturi jokio skirtumo. Man jokio skirtumo nėra. Man gali būti akademijoje, gali būti ir Dotnuvoje. Bet čia labai gražiai susitvarkė seniūnija, tai geriau, kad būtų šenai. Nežinau, mano nuomonė, tai kad čia nereikalingų. Pripratęs aš čia, tai ir geriausia būtų. Taip pat patalpos gražas ir čia. Tikrai nesenai atremontuotis, nu kodėl reikėtų taršyti. Mūsų čia labai daug gyventojų senų. Ir mūsų pasiekti vis labai sunku, niekas mus neveš. Taip, kad reikės autobusai staikytis, autobusai retokai vaikšto. Bandė vieną kryptį, pavyzdžiui. Nu tikrai nereikia mus kraustyti. Nu, į akademiją tai man arčiau būtų, tai žinoma, kad geriau. Gal į akademiją geriau. Aišku, patogiau, nu, pridėti ten, matai, kad jau su lasdom negalim nuvažiuoti. Aš už tai, kad perkelt. O ar gyventojams būtų patogiau, jeigu būtų perkeltas seniūnija? Gyventojams kažkokio papildomo sunkumo tikrai nebūtų, kadangi čia labai susisiekimas geras yra. Dabar akademiškai visi reikia į Dotnuvą važiuoti, tada važiuos Dotnuviškai į akademiją. Aš manau, kad tai padaryti reikėjo jau seniai. Perkelti seniūniją iš Dotnuvos į akademiją. Vienas dalykas tai yra iš tikrųjų istorinė vieta. Čia yra kultūros, mokslo, dabar jau ir verslo centras. Čia susitelkė didžiausios turbūt pajėgos iš visur. Ir aš manau, kad pagaliau šitas pastatas, kur buvo pradinė mokykla, tai yra paveldo pastatas ir jis turi būti tinkamai, tikslingai panaudojamas, kitaip jis sugrius. Tai aš manau, kad iš tikrųjų mes nenuskriausim kažko labai. Galbūt Dotnuvos žmonėms, vyresniems bus sunkiau atvažiuoti. Bet lygiai dabar taip iš akademijos seni žmonės važiuoja į Dotnuvą. Taip, kad manau, kad čia bus iš tikrųjų sutelkta daugiau galbūt tokių pajėgų. Ir tas seniūnijos centras čia turės didesnę prasmę ir galbūt platesnės funkcijas atliks. Preliminariais duomenimis apklausa ir vėl laikoma neįvykusia, mat savo nuomonę pareiškė mažiau nei 15% balsavimo teisę turinčių seniūnijos gyventojų. Pritrūko vos 22 balsų. Apklausa ko gero bus rengiama ir trečiąsyk po metų, nes yra daug gyventojų pageidaujančių, kad Dotnuvos seniūnijos buveinė būtų perkelta į akademiją. Už tai šiemet pasisakė net 539 žmonės, prieš buvo tik 45. Prie Atžalyno gimnazijos viešojo transporto laukimo paviljone esantis sutrūnėjęs suolelis kelia nepatogumų keleiviams. Miesto seniūnija žada jį sutvarkyti vos tik gaus lėšų. Danguolės Barauskinės reportažas. Pavasarėjantis oras vis dažniau išvilioja visus iš namų. Kas skuba į sodus, kas dar kokiais reikalais. Dažnas naudojasi viešuoju transportu. Ilgiau laukiant autobuso, galima prisėsti ant suolelių, esančių viešojo transporto sustojimo vietose.
Dauguma jų švarūs ir tvarkingi. Liaudės gatvėje esantys suoleliai apgadinti, tačiau savo funkciją atlieka. O ar norėtumėte prisėsti štai ant šio suolelio, esančio mokyklos sustojime šalia Atšalyno gimnazijos? Vargšelis taip sukrypęs, kad jau baigė sulysti į žemę. Baisu iš tiesų. Reiktų remontuoti. Reikia, sako, ar ne? Žinoma. Nes suolelis yra reikalingas. Nu, aš manau, kad žmonėms laukiant autobusą reikia. Kaip tavo nuomonė, ar reiktų tuos suolelius atnaujinti? Šiaip tikrai reikėtų, nes nėra kur prisėsti, stovėti, pavyzdžiui, senyviam žmonėm. Nėra, visi jau taip pagyvenę, negali išstovėti ilgai, jeigu reikėtų laukti. Nu, tai yra, tai yra, reikia, tai reikia, nėra, tai irgi. Nu, ką padarysi? Laikinasis miesto seniūnijos seniūnas Algirdas Krivičius patikino, kad kosmetiniai suolelio atnaujinimo darbai atliekami kasmet. Apie sukrypusį suolelį jis sako žinantis ir artimiausių metų žada jį sutvarkyti. Tęsiame laidą. Labdaros ir paramos fondas Viltis Vikondas sunkiau besiverčiančias rajono šeimas džiugina ne tik trūkstamą buities techniką baldais, bet ir pramogomis. Apie tai šiame reportaže. Pelėdnagių seniūnijoje gyvenančio Žydronės Lasinskaitės dideliai šeimai su pinigėliais išsitekti sunku. Moters mažyliai pramogų turi nedaug, tad kelios valandos štai tokiame žaidimų kambaryje jiems ilgam įsimins. Pagal horoskopą yra pasakyta, kad šiandien padėk žmogui išsipildyti svajoniai. Tai šiandien padėjome Žydronės Lasinskaitės šeimai įvykdyti, išpildyti svajonę, vaikučius atvežti Kėdainius į žaidimų kambarį. Šito žaidimų kambario Raganės Rūtiškyje šeimininkė ponia Daiva Gronskienė dovanojo šitas gerumo valandas šitiem vaikučiam, taip pat pavaišino pietumis ir saldžių pyragėlių. Šitie vaikučiai dar nėra buvę Kėdainiuose ir nėra buvę žaidimų kambarį. Tai aš manau, jiems yra iš tiesų šiandien graži didelė pavasario šventė. Auginu 4 vaikus. O jūs vieniša mama? Ne, gyventinį turiu. Gyvenu. O kaip sekasi versti su tiek vaikų? Gerai, taip. Biški padeda, socialinį padeda. O sakykit, ar dažnai galite sauliaisti išvežti vaikus kur nors papramogauti? Ne, nėra tokios pramogos. Todėl šiandien šventė? Taip, šventė visiems. Man ir vaikams. Žydronės Lasinskaitės šeima iš tikrųjų viena iš tų, kaip pasakyti, mažiau probleminių, galbūt daugiau socialinių įgūdžių stoka. Šiaip stengiasi žmonės, tikrai bendradarbiauja nori su tarkim, su manim, nes pareigojimus visus stengiasi vykdyti. Tikrai. Kaip pasakyti, ir vaikučius tuos prisižiūri, jeigu kažkas negerai, pasakai, būtinai padaro tą, kad tu paprašai, kad padarytų, tarkim, net ir be paprašymo, dabar vat, pasivežė po malkų susipjovęs, kiemas nugrėptas, nu iš tikrųjų pavasaris pas juos kieme jaučiasi, turbūt dar pas tvarkingus ne pas visus jaučiasi, o pas juos jau jaučiasi ir daržas išakėtas, paruoštas pasisėti, nu žodžiu, tikrai iš tų šeimų tokių, kur bendradarbiauja ir daro, gerina savo buitį, tarkim. O ką manote apie tokią fondo Viltis Vikonda dovaną šeimai? Nu, aš manau, kad čia yra labai gera iniciatyva, kadangi pati šeima tikrai negalėtų sau leisti to. Vienas dalykas ir 4 vaikai juos reikia ir atvežti ir susimokėti, tai čia iš tikrųjų yra ir pramoga jiems, ir šventi, ir nežinau, ir dovana turbūt. Kad Žydronė šeima būtų saugi kelyje, fondo direktorė jiems padovanojo po atšvaitą. Grupė Groovy Boys 5-ojo gimtadienio šventėje sulaukė žiūrovų antplūdžio ir gausybės ovacijų. Koncerte lankėsi mūsų reporterė Lina Pranskevičiūtė. Krakių kultūros centro jaunimo grupei Groovy Boys dar tik 5, o žiūrovai ją jau sutinka su didžiausiomis ovacijomis. Vidmanto Valantiejaus suburtas jaunimas Agota Ščiukaitė, Benas Budrys, Dominikas Dubinka, Pijus Stechanavičius, Tautvydas Kvedaravičius ir Ernestas Paplauskas nepripažįsta fonogramų, groja ir dainuoja tik gyvai. Todėl kur be koncertuotų, Krakėse, Kėdainiuose ar kitame Lietuvos mieste, žiūrovai juos priima labai šiltai. Daivos ir Roberto Dubinkų sumanymas suburti tokį kolektyvą pasiteisino, sako grupės vadovas Vidmantas Valantiejus, prisimindamas Groovy Boys atsiradimo istoriją.
Krakių kultūros centre buvo labai gerai viskas su folkloru, su etnokultūra ir jiem reikėjo kažkokio kolektyvo, kuris būtų toks labiau pop, estrados ir tada gimė Daivai tokia idėja, kad reikėtų padaryti dainuojančių berniukų tokį kaip ansamblį. Kadangi berniukam pakankamai anksti prasidėjo balso mutacija, tai mes negalėjom taip kardinaliai per porą oktavų pakeisti repertuarą, tai iš tiesų buvo tam mano mintis, kad išdalinti instrumentus ir kad jie pradėtų groti. Groovy Boys yra viena populiariausių jaunimo grupių rajone, todėl nenuostabu, kad į jos penktojo gimtadienio šventę susirinko tiek žmonių, jog nebeužteko kėdžių, bet žiūrovai sutiko net ir stovėti, kad jį galėtų pasiklausyti nuo širdumų paperkančios jaunimo grupės koncerto. Toks žiūrovų palaikymas grupės nariams yra malonus, jaunuoliai sako, kad jiems smagu muzikuoti. Tai yra žiauriai fainas laisvalaikio lydimo būdas, išreikšti save muzikoje, dalykę, kuris tau patinka ir susitinki su naujais draugais, išvažiuoji kažkur pakoncertuoti, pamatai naujų kolektyvų, pamatai jų muziką, pamatai iš tikrųjų va, žmonės iš visiškai kitų kraštų, va, susipažinti ir naujos patirtis yra labai smagus dalykas. Per 5 metus grupė Groovy Boys Žemaitijos jaunimo muzikos grupių konkurse yra pelniusi nominaciją už vizualinį grupės stiliaus vientisumą, o Respublikinėme talentų festivalyje Plungėje užėmė 2. Tačiau, ko gero, nelaimėjimai yra svarbiausia, o tai, kad pasiklausyti šios grupės koncerto ateina net ir 90-mečiai. Jaunimo grupiai – tai didžiulis pripažinimas. Kitos naujienos. 3 valstybės suvienijęs Kėdainių krašto muziejaus projektas į 2 pasaulinio karo pasekmes moksleiviams leis pažvelgti per savo šeimos prizmę. Kėdainių krašto muziejus kartu su Rėzeknės ir Seinų bendruomenėmis pradeda įgyvendinti tarptautinį projektą Praeitis bendrai ateičiai, kuris yra finansuojamas ES programos Europa piliečiams priemonės Europos atminimas lėšomis. Šis projektas jungia 3 valstybės – Lietuvą, Latviją ir Lenkiją. Ir jo tikslas – pasižiūrėti, kaip antrasis pasaulinis karas, kaip pokario tremtis, partizaninis pasipriešimas, kolektyvizacija palietė šeimų likimus. Nes visą laiką mes kalbame apie tokius abstrakčius skaičius. 200 tūkstančių milijonas ar ne, o tai kasgi buvo iš tikrųjų, kaip tai palietė konkrečios atskirai paimtos šeimos likimus. Ir šiame projekte dalyvauja 50 mūsų Kėdainių rajono mokyklų, mokinių ir mokytojų iš visų beveik gimnazijų ir mokyklų. Jie per visus ateinančius metus rinks medžiagą apie savo šeimų likimus, nuotraukas, dokumentus, mes rinksime parodas ir jau kitų metų, 17 metų gegužės mėnesį, vyksime į Lenkiją, į Latviją ir vėl visi kartu birželio mėnesį susirinksime Kėdainiuose, bus baigiamasis projekto renginys, bus parinktos parodos, šiuolaikinio meno instaliacijos. Tarptautinėme projekte dalyvaujantis moksleiviai teigia, kad juos sudomino galimybę leisinti pažvelgti į 2 pasaulinį karą bei pokario laikotarpį per savo šeimos prizmę. Man iš tikrųjų yra labai įdomus tas laikotarpis, kuomet vyko tas 2 pasaulinis karas. Ir mano šeimoje yra močiutė, kuri buvo ištremta ir aš visuomet netgi vaikystėj klausinėdavau jos, kaip ten jinai gyveno ir panašiai. Aš esu labai susidomėjusi šito laikotarpio ir kai mokytojas pasakė, tai aš nedvėjodama žinojau, kad aš čia dalyvausiu. O iš šito projekto aš tikiuosi susipažinti su tiesiog naujais žmonėm, kad ir iš kitų šalių sužinoti daug daugiau apie šitą laikotarpį, pagilinti savo žinias. Projekto Praeitis bendrai ateičiai dalyviai konferencijos metu klausėsi pranešimų apie 2 pasaulinio karo pasekmes Kėdainių, Rėzeknės ir Seinų kraštuose, žiūrėjo filmą Raudonieji metai. Po to surengta ekskursija po Kėdainių senamestį, o kitą dieną visi aplankė Kauno 9. fortą. Sportas. Kėdainių arenoje vyko Lietuvos jaunučių Kyokušin karate čempionatas. Jame Kėdainių sporto klubo Stoikos sportininkai iškovojo 9 medalius. 450 sportininkų iš 40 karate sporto klubų išbandė savo jėgas Kėdainių arenoje. Čia vyko 2016 metų Lietuvos jaunučių Kyokušin karate čempionatas.
Labai džiugu, kad Lietuvos karatė Kyokušinkai federacija ketvirtą kartą patiki Kėdainių karatė klubui Stoikas organizuoti Lietuvos karatė Kyokušinkai jaunučių čempionatą. Tas dalykas tikrai džiugina, parodo, kad federacija tiesiog patiki mūsų klubu ir mūsų sportininkai sugeba tai organizuoti. Tas dalykas tikrai labai labai džiugina. Visus būrys sportininkų pasipuošusių baltais kimono ir bandys įrodyti savo pranašumą. Kai kurie sportininkai tiesiog sieks parodyti geriausią savo pusę, vyks atranka į jaunučių Europos čempionatą. Kėdainių sporto klubų Stoikas atstovavo 18 sportininkų. Užsiėmau 2 metus, o Lietuvos čempionate dalyvauju 1 kartą. Tai. Kaip esi pasirengus? Manau, kad esu. Dar pamatysim, dar nekovojau. Kaip tikiesi, varžovai bus stiprus tavo? Bus visi stiprus pasiruošę, čia juk Lietuvos čempionatas. Ar labai jaudini? Truputį, normaliai. Lietuvos čempionatas, nežinau, galiau čia koks 7. gal 6. O šiaip apdovanojimų tai daug tikrai. Nes ne tik čempionatai, ir šiaip miesto, ten, taip. Ko reikia, kokių savybių reikia būti va, gerai pasirengusiam ir stoti kovą? Manau, reikia būti labai pasitikėti savim, turėti tokį kovingą charakterį ir nebijot pralaimėti, manau. O šiandien kokių rezultatų tikiesi? Aš kaip po pertraukos metų, tai čia mano toks pirmas startas, tai tikiuosi, kad pasirodysiu gerai ir nenuvilsiu savęs. Dalyvauju Lietuvos čempionatuose gal kokius jau 5 kartus. Kaip jose sekat? Nu, labai gerai. Jau buvau 5 kartus Lietuvos čempionas išėlės ir dabar bandysiu 6. kartą. Esu tikrai formoj, galėčiau tikrai laimėti 1. vietą. Ir tikiesi? Tikiuosi. Kėdainių sporto klubo Stoikas sportininkai iškovojo 9 medalius – 2 aukso, 5 sidabro ir 2 bronzos. Lietuvos jaunučių Kyokušin karate čempionais tapo Paulina Kriauzaitė ir Justas Galiulinas. Sidabro medalius iškovojo Sabina Barkauskaitė, Matas Stravickas, Eisvinas Grigaravičius, Maiklas Juodikevičius ir Mindaugas Stanislovaitis. Bronzą laimėjo Paulius Jakučionis ir Ugnė Savilova. Tarp 40 Lietuvos karatė sporto klubų Stoikas buvo 3. Nevėžio komandoje ne pačios geriausios nuotaikos. Patirtas dar vienas pralaimėjimas komandą paliko Darius Gvezdauskas. Kodėl domėjosi Lina Pranskevičiūtė? Vakar Kėdainių arenoje Nevėžio krepšininkai susitiko su Utenos Juventus komanda. Jei priešintis kėdainiečiai pajėgė tik 2 kėlinius. Iniciatyvą į savo rankas perėmė varžovai, jos nepaleido iki rungtynių pabaigos. Nevėžis Juventus komandai pralaimėjo rezultatu 81-93. Po tokios rungtynių baigties pakalbintas Ramūnas Cvirka teigia, kad pralaimėjimo priežasčių buvo ne viena. Ką mes ruošėmės, mes nieko neišpildėme gynyboje, kaip ten prieš aukštą susiginti, išėjti užsvaras, kur pasikeisti. Nežinau, apie ką žaidėjai galvojo, bet mes lygioje vietoje klystam gynyboje, praleidom daug taškų. Ir polime, absoliučiai kvaili sprendimai buvo momentai, kur reikia įvesti aukštai, mes metam iš 3 taškų zonos, kur reikia mesti, mes kažkur vedam, kur jau žmogus uždengtas, to pasiekoje padarėm 17 klaidų, kurios mums buvo skaudžios tos klaidos, ir plus prametėm 10 baudų. Rungtynėse su Juventus žiūrovai aikštėje neišvydo Dariaus Gvezdausko. Nevėžio vyriausiasis treneris nutarė su juo atsisveikinti. Kodėl? Kai aš rinkau komandą, aš jiems visiems aiškiai pasakiau, kad savo reikalavimus, kad žaidėjas turi kovoti aikšteliai ir dirbti per treniruotės. Ko paskutintų metų absoliučiai nebuvo, aš nežinau dėl kokių. Tik jam žinomų priežasčių ir aš nesiruošiu ten laikyti žmogus, kad tik tai jis būtų dėl ten, kad kažkas ten yra su juo ten. Nežinau kas, aš nesigilinu, paprasčiausiai nutarėm atsisveikinti. Lietuvos krepšinio lygos sezonas artėja prie pabaigos. Dabar Nevėžis yra prieš paskutinėje turnyrinės lentelės vietoje. Dar liko sužaisti 4 rungtynes. Išvykoje kėdainiečiai rungsis su Kauno Žalgiriu, Alytaus Dzūkija ir Klaipėdos Neptūnu. O balandžio 20-ąją Kėdainių arenoje priims Pasvalio Pieno Žvaigždžių komandą. Jei Fortuna bus ne mūsiškių pusėje, Nevėžis gali iškristi į žemesnę lygą. Bet komanda žada pakovoti dėl vietos Lietuvos krepšinio lygoje.
Tiek įvykių pirmosios darbo dienos vakarą. Rytoj studijoje su jumis sveikinsis mano kolegė Indrė Dambrauskienė. Gero poilsio ir darbingos rytdienos. Likite sveiki. Laidos krašto naujienos partneriai – akcinė bendrovė Krekenavos agrofirma, uždrauja akcinė bendrovė Kėdainių konservų fabrikas, uždrauja akcinė bendrovė Vikeda gaminanti D2 ledus ir uždrauja akcinė bendrovė Sibena valdanti parduotuvių tinklą Agurkėlis.